iš tiesų negalia yra nelygi. Tai vieniems turbūt yra geriau, kitiems yra sunkiau. Tačiau manau, kad Marijampolė tikrai pakankamai gerai rūpinasi, kad visos neįgaliųjų grupės turėtų prasmingą ir gerą gyvenimą. Išgirdus šitą diagnozę ir sulaukus gydymo, po to gyvenimas tęsiasi ir vieniem jisai yra aktyvesnis, kitiem yra ramesnis. Ir be abejo yra susiduriama su tam tikrų specialistų trūkumu, na gal ne trūkumu, bet su didelėmis eilėmis ilgomis, kai reikia patekti pas specialistą, kai tau tos pagalbos reikia čia ir dabar, o reikia laukti 2, 3, 4 mėnesius, o kartais ir daugiau. Kartais būna kai kurių nusiskundimų žmonių, kad, na, tarkim, jeigu gauti priemones, irgi reikia palaukti ten ir kelias savaitės, ir kartais iki mėnesio, kol suvaikšto visi dokumentai, visa kita, o žmogui ta pagalba, ar tai lova funkcinė, ar kas jinai yra reikalinga čia ir dabar. Mūsų žmonės bent, kurie yra asociacijoje, tiesa, yra pas mus tų ligonių daug daugiau Marijampolėje. Mes vien tik tai porą kortelių, tai yra pagalbos onkologiniam ligoniam asociacijos nuolaidų įvairių kortelių išdavę apie 2000 jau esame Marijampolėje. Tai galbūt tokių žmonių mūsų su vėžio diagnoze gyvena ir apie 3000 ir net ir daugiau, dar jeigu ir paimt visą savivaldybę ir kaimiškas vietovės, tai be abejo jų yra daugiau. Tačiau mūsų miesto žmonės tai tikrai jie visur dalyvauja, jie ir įvairiuose renginiuose, tuo labiau, kad Marijampolė iš tikrųjų yra labai atvira renginiams ir nemokamiems renginiams. Nesu Marijampolietė, bet aš atvažiuoju į Marijampolę kokius 4-5 kartus per savaitę į savo asociacijos būstinę veiklas, bet žinokit, aš nesu mačiusi žmogaus neregių Marijampolėje. Nesutikus. Tikrai praeinu ir nuo stadiono iki Petro Armino progimnazijos ir Vytauto gatve ir pro senas kapines ir pro Žemaitės gatve ten niekur nesu sutikusi. Toliau 3 žmonės esu sutikusi su ratukais važiuojančius, tenka pakalbinti, pasišnekėti, kažkaip tai aš nežinau, kaip yra, kodėl tokių tekę yra matyti nekalbančių nebylių, bet tai, manau, irgi tai buvo atvykę žmonės. Yra taktiliniai takai, yra tikrai pritaikytų vietų, bet va dabar aš praėjau Pramonės gatve ir, tarkim, į perėją link Maksimos yra nuvažiavimas nuo Pramonės gatvės, iš kelio į gatvę, o toliau į tą aikštelę, kalnas, ir kaip jam nuvažiuoti paskui nuo to, tai vėl važiuoti į ten, kur tos mašinos išvažiuoja. Yra tokių neapgalvotų, tai aš manyčiau, kad, tarkim, ir formuojant tuos takus, ir neregių tuos takus, ir tie, kurie su vežimėliais gali važinėti, tarkim, prie policijos nusileist link Poezijos parko, tai ten yra va taip, aš neįsivaizduoju, kas ten gali sugebėti tiek jėgos turėti nuvažiuoti. Jei nori, tai vėl važiuok ten pro tuos takus, pro aikštelę tą savivaldybės išvažiuoti. Tai manyčiau, kad formuojant, darant, tokius planuojant, turėtų pasitelkti ir tų draugijų atstovus, kad jie iš tikrųjų jie kompetentingi padėtų, nes aš suprantu, kad ne kiekvienas gal ten tas architektas ar kas projektuotojas yra su tuo susipažinęs. Tai yra tokių dar niuansų yra, bet šiaip tai tikrai džiaugiuosi.